LKL televizija pristato naują rubriką, kurioje krepšininkai atsakinės į klausimus apie savo šio sezono statistiką. Kuris iš jūsų šiame sezone gavo daugiau blokų? Aš. Gerai, aš pagalvoju, bet aš manau, kad... Jo. Dominikas gavo 4 blokus. O, aš tikrai daugiau tada. Mindaugas gavo 9. Dvigubas. Ne iš trajeko, ne nusiblokuojam. Aš po krepšį nelendu. Kuris iš jūsų šiame sezone sužaidė daugiau minučių? E, bendrai varžybų skaičių. O, bendrai palatų. Tada aš. Aš dviejų varžybų nežaidžiau, bet jeigu bendrai, tu visas žaidėjai. Aš manau, kad vidurkis tavo didesnis, bet bendrai aš daugiau. Jo, bet ta prasme, tu visus grajus žaidėjai. Nebuvo taip, kad tu vienų varžybų praleidai. Aš vis tiek sakau, kad aš. Tu balsuoji už save? Taip. Aš už save. Dominikas sužaidė 612 minučių. Čia bus panašiai, aš įsivaizduoju labai. Mindaugas sužaidė 622 minutės. Tu daugiau už mane sužaidai? 10 minučių, kaip matau, visą kelinį daugiau pralakščiau. Kuris iš jūsų šiame sezone metė daugiau baudos metimų? Čia irgi labai panašiai, bet aš sakau, kad pas mane kokios bus 3-5, pas jį 3-2. Dominikas metė 30 baudos metimų. Mindaugas metė 34 baudos metimus. Aš čia kažkada, čia buvo neseniai, kad LKL'as išmetė, kas geriausiai baudas metą, tai tada nuėjau pačekint kaip tik. Ir pas mane buvo kažkas 30 kažkiek, o tu dabar pats pasakai prieš tai, kad pas tave 30. Jo, aš kaip pasinės sažybas, pasinės dvi baudas pramečiau, tai pasižiūrėjau, kas ten vyksta. Kuris iš jūsų šiame sezone padarė daugiau klaidų? Doma. Manau, kad aš, nes jisai tik metai krepšinti, ten klaidų nėra. Gerai, pagalvojom, greit paskaičiuojam matematiką. Mes sužaidė 20 varžybų, į varžybas manau padarau po 1,5, apie 50, mažiau biškai. Dominikas padarė 36 klaidas, o Mindaugas padarė 32 klaidas. Čia vis tiek linki. Kaip žiūrėčiau, tu polime baudą susirinkai. Kuris iš jūsų šiame sezone perėmė daugiau kamuolių? Aš. Čia toks irgi aš skaitau, kad čia pėm ant pėm. Nu davai, aš. Jisai už save, aš už save. Dominikas perėmė 16 kamuolių. Negerai, jeigu pirmą pasakė. Aš galvoju, kad 16, tai aš manau, turėjau perėm daugiau negu 16. Mindaugas perėmė 22 kamuolius. Aš matai, aš ten žinau. Kuris iš jūsų šiame sezone dvitaškius pataiko geresnių procentų? Mindaugas. Manau, kad aš jau. Ten gan neblogas. Mindaugas dvitaškius pataiko didesnių nei 64% taiklumų. Stipriai dominuoja. Bet čia irgi, žinai, pirmą pasakė mane, tai dabar dar aš jau... 41% taiklumų. Aš jau pradėjau nerimaut, žinai. Galvau, kas tu per žvėris. Kuris iš jūsų šiame sezone daugiau kartų prasižengė? Vienareikšmiškai. Manau, kad Mindaugą. Mindaugas prasižengė 54 kartus. 40, Dominikas prasižengė 40. 58 kartus. Kokia, čia ne tas, čia pernai metų gal? čia va tos dvi varžybos, čia tos dvi varžybos, matai. Tai protingos baudos nesiskaito, kai greito ataką stabdė. O techninė? O pasipolime visą. Tai išvada, kad aš statistiką nelabai domiuosiu, Mindaugas departamento statistikoje. Ne, toli gražu, aš tai manau, čia šiaip galima išmastyti visus klausimus. Ne, aš manau. Didžiąją dalį. Jisai pirmą dalyką po varžybų protokolą pasiema. Ja. Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškit paspausti subscribe.